Kviečiame į festivalį Vasara Jonavoje 2016. Joninių slėnyje birželio 4 dieną vasaros festivalio atidarimo šventė Atostogų pieva. Birželio 10 dieną kino festivalis Sidabrinės gervės naktis. Birželio 23 dieną Joninių šventė. Joje amatų mugė, sūrininkų čempionatas, modernaus folkloro grupė Kamanių Šilelis, tautinių šokio ansamblis Žilvytis, Kazimieras Jakutis ir grupė, Australijos lietuvių koncertinė dovana, modernaus folkloro grupė Kitava ir ekspresyvios muzikos grupė Žalvarinis, o taip pat Jonų Respublikos iškilmės Vasarvidžio misterija, fejerverkai ir naktišokiai. Liepos 6 dieną šventinis koncertas valstybės karaliaus Mindaugo karūnavimo dienai paminėti. Čia Aistė Smilgevičiūtė ir grupė Skylė, Ieva Norkutė bei grupė Saulės kliošas. Liepos 16 dieną dainuojamosios poezijos vakaras. Jame Jonavos bardai ir aktoriaus ir dainuojamosios poezijos dainų kūrėjo bei atlikėjo Kostos Morigino koncertas. Liepos 23 dieną džiazo muzikos grandai festivalyje Jonava Jazz 2016. Rugpjūčio 6 dieną miesto šventė Mes mylim Jonavą. Šventinė eisena, mugė, varžybos, grupės Original Copy bei kitos linksmybės. Rugpjūčio 19 dieną Pažaislio muzikos festivalis, Lietuvos nacionalinio simfoninio orkestro ir solistų koncertas. Rugpjūčio 27 dieną vasaros festivalio uždarimo koncerte populiariosios muzikos atlikėjų pasirodymai.